jeigu ne metadono programą, tai dabar mes tikrai čia nesėdėtume ir nešnekėtume, aš būčiau jau negyvas, garantuotai, 100%. Taigi aš pravartoju, žinai, virš 20 metų, supranti, ir jeigu reikėtų gerai pagalvoti, tai labai sunku prisiminti nors vieną dieną, nes reikia šiandien išgyventi tą dieną. Jeigu gera diena, tai jau po pietų turi pinigų. Na ir viskas. Nuvažiuoji, pasiimi, pasitaisai sveikatą. Antro dienos pusėje jau bus, žinai, tokia sveikata, kad jau tada tik dar nieko, žinai, nepadarys. Jo, ir viena mintis, nu tai ką tu. O kada ateini ir žinai, kad tau nereikės ryto galvoti, kur gal. O tada tai tikrai supranti, žinai, kad gyveni tikra tam žodžių prasme. Nu va, tai sakau, dėl to ir pakeičiame tada, žinai, tą gyvenimą žmogaus pasijinti, kad gyveni. Dabar jau nenorėčiau nieko geriau, žinai. Palyginus su tuo, kaip gyvenau ir kaip dabar gyvenu, nu, tai yra pasakas. Jaučiuosi kaip pilnavertis žmogus, žinai, ir dirbi, ir pažįstamų, supranti, ir tu bendraut gali, ir net išvažiuot gali. Prie jūrų, žinai, kiekvieną vasarą po savaitę laiko, nes, nu, duoda metadoną išsivežti. Nu, net svajot nebuvo galima, o dabar viską turi, ir viską gali, žinai. Norėčiau, vat, padėkoti žmonėm, kurie įkūrė metadonų programą, supranti, kur išgelbėjo mane, daugiau nieko.